Sveiki, Viktorija. Šiandieną noriu Jums pristatyti mūsų naują kolegę, Viktoriją Holštein, ir su nauju dalyku institute, tai yra hipnoterapija. Sveiki, Viktorija, trumpai papasakokite apie save. Sveiki, Gileta. Jau kadangi kaip ir pristatėt, kad naujas dalykas hipnoterapija, tai turbūt nuo to ir pradėsiu, ar ne, kad šiaip aš pati esu hipnoterapeutė regresologė, tai yra mano pagrindinis tas vedantysis užsiėmimas. Be viso to aš užsiėmu ir kitom vizualinių terapijų, sakykime, rūšim, bet hipnoterapija yra būtent ta, kuri jas visas apjungia, visas vienyje ir anksčiau ir vėliau ten man viskas vis tiek sueina. Tai va. Tai hipnoterapijos aš pati mokiausi pas Marisą Peer. Tai yra, Marisa Peer yra mano tiesioginė mokytoja, atsiprašau, tiesioginė mokytoja, absoliučiai tiesioginė. Ir, aš to didžiuojuosi, atvirai pasakysiu, paprastai sako, kad, ten koks skirtumas, kur mokėsi, ar tam, aš manau, kad yra skirtumas. Aš didžiuojuosi, kad mokiausi pas Marisą Peer ir todėl, kad jinai pati yra nerealaus kalibro specialistė. Ir todėl, kad reikalavimai studijose taip pat buvo labai aukšti ir kada tu juos įveiki, tai tada supranti, kad aš tą padariau, ar ne, ir kad įveikiau ir testus, ir egzaminus, ir praktikas, ir visą kitą, ir tai, pačiai priduoda ir svorio, ir pasitikėjimą. Viktorija, sakykite, kaip Jūs pasukote būtent į hipnoterapijos sritį, nes aš žinau, kad Jūs turite dar ir kitą išsilavinimą ir net ne vieną. Tai kaip dabar nusprendėt? Nežinau, man visi išsilavinimai man labai gražiai tarpusavyje sutapo, suderėjo. Aš manau, kad bet kokiu atveju tai nebuvo toksai išsilavinimas, kad būtų koks nors ten matematika ir paskui terapija. Ne, tai vis tiek buvo apie žmogų, tai vis tiek buvo apie dėstymą, tai vis tiek bet kokiu atveju tai buvo nagrinėjimas žmogaus. Ir kai atėjo tas gyvenime tas taškas, kai pas mane žmonės pradėjo eiti ne dėl to, ką aš darau, o tam, kad su manim pasikalbėti, tai aš supratau, kad tada reikia bent jau tą padaryti profesionaliai. Ir būtent todėl aš nuėjau mokytis pirmiausia hipnoterapijos, paskui po hipnoterapijos visokių kitokių dalykų, EFS terapijos, coachingo ir panašių dalykų. Tai be to, kad esu hipnoterapeutė, taip pat esu sertifikuota emocijų paleidimo instruktorė, sertifikuota ICU coacherė, sertifikuota EFS terapijos atstovė, bet kaip ir minėjau, hipnoterapija vis tik tai yra, ta priekyje einantis užsiėmimas. Jungiamoji grandis, ar ne? Jungiamoji grandis. Viktorija, aš suprantu, kad Jūs ne tik tai mokinė buvote ir turbūt ir dabar daug kur mokotės, bet ir parengėte jau visai nemažai hipnoterapijos specialistų, ar ne? Taip, iš tikrųjų parengiau jau tikrai nemažai Lietuvoje hipnoterapijos specialistų. Vėlgi turėjau tokį tikslą, kadangi yra labai daug žmonių, kurie nori padėti kitiems žmonėms. Tai mano tikslas buvo jiems sudėlioti, kaip tą daryti tam, kad ta pagalba būtų efektyvi, prasminga ir svarbiausia nekenkianti. Todėl, kad vis tik tai hipnoterapija yra gili terapija, vaikščioti po žmogaus pasąmonę, reikia turėti šiokių tokių žinių, ką daryti ir labai labai svarbu, ko nedaryti. Tai, Viktorija, o kam gali būti naudingi šitie mokymai, būtent hipnoterapijos, toks pradžiamokslis iš pradžių? Kas galėtų ateiti mokytis į šitą kursą? Manau, kad hipnoterapijos pradžiamokslis, jisai naudingas yra absoliučiai kiekvienam, aš netgi neišskirčiau, kad būtinai tiem, kurie nori dirbti su žmonėm. Mes paprastai sakom, kad hipnoterapiją mes kviečiam tiem, kurie jau dirba su žmonėm, tai yra kaip papildomas įrankis, tiem, kurie dar tik nori dirbti su žmonėm, ir trečias, tiem, kurie nori save pažinti, save ir savo artimuosius. Ir į mano mokymus, kuriuos aš jau turėjau, tai jau buvo 5 ar 6 grupės, jau 6. Tai paprastai ateidavo būtent iš visų šitų 3 kategorijų žmonių. Tai yra tie, kurie jau dirbo ir sakė, tokios sistemos, kokią tu davėjai, tai mum ir trūko, kad būtų taip gražiai sistemiškai sudėliota. Yra tokie, kurie pradėjo dirbti po to, todėl, kad gavo visą sistemą, ir buvo tokių, kurie net ir neplanuoja dirbti su žmonėm, bet tada gauna visas tas žinias apie tai, kaip veikia mūsų protas, kaip veikia sąmonė, kaip veikia pasąmonė. Pasaulis nušvinta absoliučiai kitom spalvom, nes
kaip viena mano mokinė sakė, nu tiesiog atrodo, sako, kad aš vaikščiau su kažkokiais akiniais ir dabar juos nusėmiau ir pamačiau, kaip iš tikrųjų viskas yra. Tai yra atėjo suvokimas, kodėl žmonės taip kalba, kodėl taip daro, kodėl taip bendrauja, kodėl renkasi tokius santykius. Nu, tiesiog viskas pasidaro aišku. Išaiškėtų gauni atsakymus į klausimus, iššifruoji pasaulį. Tai Viktorija, ar aš teisingai suprantu, kad šitas kursas gali būti naudingas tiek kiekvienam žmogui be specialaus išsilavinimo, tiek ir specialistams, pavyzdžiui, psichologams, kurie konsultuoja žmonės? Taip, absoliučiai taip. Kadangi būtent šitas hipnoterapijos kursas pradedantiesiems, jisai ir prasideda nuo tokių smulkmenų, nu, sakykime, nuo pačių pagrindinių dalykų, ar ne? Kaip veikia ta pasąmonė, kaip veikia tas loginis protas, kaip ten tie visos tos mūsų, nu, pavadinkim, programos veikiančios, ar ne, ir tos mūsų strategijos, tai mūsų įsitikinimai, kurie mus paskui valdo, kaip jie susiformuoja nuo pačių pagrindų, tai yra pirmiausia, kaip jie susiformuoja, ar ne, na ir tada kaip jie veikia mūsų kasdieninį gyvenimą, o jie veikia. Sakant, 90 su viršum procentų būtent jie veikia mūsų sprendimus, ne kažkokia mūsų įsivaizduojama logika. Na ir savaime suprantama, neužtenka žinoti, kas ir kaip veikia. Ar ne, paskui reikia kažkaip, o ką su tuo daryti. Tai va ta trečioji dalis yra, paskui, o ką su tuo daryti. Kaip tą įmanoma perdaryti, performuoti, kaip programą, kuri yra nebeveiksminga, paleisti, perrašyti ir pagerinti savo gyvenimą. Tai tikrai labai naudinga tiems, kurie skirtai jokių žinių neturi. Na, o psichologam ir tiems, kurie dirba su žmonėm, tai yra papildomas darbo įrankis, iš tikrųjų. Tai aš jau kaip supratau, truputėlį pavardinote ir temas, ką maždaug paliesime, ar dar norėtumėt temas papildyti ir kaip ten tada su ta pačia terapija, juk mes ne veltui kalbam apie hipnoterapiją, tai aš įsivaizduoju, kad ir jau paskaitų metu tų terapinių užsiėmimų, praktinių užsiėmimų bus irgi nemažai, ar ne? Taip, savaime suprantama, nes kitaip gautųsi, ar ne, kitaip vat būtų tas, kad sužinojom, kas tai yra, kaip tai yra, nu ir ką su tuo daryti. Na, nu, okei, vat aš matau, čia yra tokia problema, na ir ką su tuo daryti. Diagnozė aiški maždaug, ar ne, tai kaip nueitumėt pas gydytoją, pasakytų, jum yra, nežinau, angina, eikit namo, viskas aišku. Bet mums reikia kažkokio recepto, kažkokių vaistų, pasakyti, ką daryti, ar ne, kai yra angina, ko negalima daryti. Tai čia būtų panašiai. Ir tam, kad šituos dalykus, na, bent kažkiek tai įsisavinti, praktika yra, nu, tiesiog būtina, nes hipnoterapija apskritai yra toks dalykas, mano studentai sakydavo, kad aš, sako, apskritai pradėjau, nu, vat, viską iki galo jau supratau, tada, kai prasidėjo praktika. Teorija, viskas aišku, faina, gražu, ten jo, bet vis tik tai su praktika ateina tas tikrasis įsigilinimas ir tai netgi ir pačioj pradžioj, pačiam pirmam kursė, tai yra pradedančiųjų kursė, mes jau šiek tiek tai bus tikrai turėsime. Tai padarysime 2 kursus. Iš pradžių pradžiamokslį, o vėliau antroji daly jau gilinsimės toliau, ar ne? Antroji daly gilinsimės toliau. Tai pirmasis pradžiamokslis, aš sakyčiau, ir yra skirtas savo. Taip. Savo ir tos bazinės žinios, o tada, jeigu jau jūs tas žinias norit pritaikyti praktikoje, sakykime, su kitu žmogumi, pavadinkim taip, ar ne, tada jau mums reikia, sakant, dar daugiau žinių, kaip dirbti su kitu žmogum, ko galima daryti, ko negalima daryti, kaip turėtų apskritai atrodyti pati sesijos struktūra, nes struktūra, aš manau, irgi yra vienas iš labai bazinių dalykų, todėl, kad paprasčiausiai žmonės žino, kad jie nori padėti, jie žino, kad jie turi labai daug žinių, jie turi labai daug žinių, labai daug noro padėti kitiems žmonėms, bet, nu, okei, ir ką dabar padaryti, kaip tas žinias sudėlioti taip, kad iš jų gautųsi normalus įrankis. Tai taip vaizdžiai tariant, sakykime, yra grąžtas ar ne, bet įrankis. Bet žmonės turi dalis. Daug dalių. Kažkaip jas reikia sudėti, kad tas grąžtas veikia. Tai ta antroji dalis iš esmės ir yra viską sudėlioti taip, kad viskas veikia. Tai ar teisingai aš suprantu, kad hipnoterapija nėra šiaip jau toks, na, nekonkretus dalykas, bet tai yra tikrai, kaip sakote, pakankamai struktūruotai, aiškiai viskas sudėliota, išskaičiuota ir sustruktūruota, ar ne? Taip, tai vėl grįžtu aš prie savo nuostabiausios mokytojos Marisos Pier, tai būtent tą struktūrą iš jos pagrindę ir atsinešiau,
kad jinai sakydavo, hipnoterapija yra kaip pyragas. Tai yra, tu žinai, kad kepi pyragą, tai reikia kiaušinių, reikia miltų, reikia pieno. Reikia, Mhm. tiesiog galima ją išskaidyti ir sudėti atgal, va, kaip tą grąžtą išrinkti ir sudėti atgal. Ir jinai yra labai konkretus mokslas, iš tikrųjų. Hipnoterapijos yra labai daug rūšių ir žinoma, mes turim ir tų rūšių, kurios ten yra labai nekonkrečios, labai neaiškios, nueina į ezoterinius dalykus ir panašiai. Ta hipnoterapija vis tik tai, kurią aš dėstau, tai yra labai konkretus mokslas, kuris turi labai konkrečią pradžią. Ar ne, kaip mes surandam tą bloką, pavadinkim, populiariai šnekant, kaip mes pamatom, ką jisai mums duoda ir tada kaip mes jį išsprendžiam, pašalinam ir perprogramuojam. Tai yra labai labai konkreti struktūra ir labai labai konkretus aiškus mokslas. Tikrai jokių plaukiojimų ir jokių ten, nežinau ko. Viktorija, ar tai yra greitas poveikio metodas, ar užtenka, pavyzdžiui, vienos sesijos ar 2, 5, nuo ko tai priklauso? Principą regresinė hipnoterapija yra priskiriama greitųjų terapijų rūšiai. Tai yra terapijos yra skirstomos, visos tikriausiai, bet aš būtent užsiemu vizualiniam. Tai vizualinės terapijos yra skirstomos į greitasis ir lėtasis. Jeigu, tarkim, IFS yra grinai lėtoji terapija, tai hipnoterapija yra priskiriama greitųjų terapijų grupė. Tai reiškia, kad kodėl? Todėl, kad jinai eina tiesiogiai į pasąmonę, tai yra ten, kur mūsų problema susiformavo. Na, kaip pavyzdys, jeigu ten tau norisi labai bandelių, ar ne, tai tu pasakysi žmogui, žinai, kad nevalgyk bandelių, tau kenkia sveikatai. Nu, tai sako, jo, žinai, nepagalvojau ir padėjau tą bandelę išvalgyti. Nu, kad taip nesuveikia. Bet mes einam tiesiai į pasąmonę ir žiūrim, o kodėl tam žmogui tų bandelių taip norisi. Va tą į konkrečią priežastį, nevaikštant niekur ratais kvadratais. Ir kodėl jinai yra greičiau vyksta negu, sakykime, pokalbių terapijos. Nes jinai iškart į pasąmonę, ar ne, ir iš karto žiūrim, kas tenais nutiko. Dabar ar užtenka vienos sesijos, tai čia, žinoma, tai atsakymas visada tas pats, priklauso nuo situacijos, priklauso nuo to, kiek yra tų traumų, ar ne. Vienas žmogus atsineša labai daug traumų, ateidamas į sesiją, visas gyvenimas gali būti trauma po traumų. Kitas žmogus apskritai galbūt turi 1, 2 įvykius, kurie nutiko. O trečias galbūt apskritai jokių traumų neturi, galbūt tai yra generacinė trauma, galbūt močiutė, prosenelė, promočiutė turėjo kažkokias tai traumas ir tas žmogus šitam gyvenime nesupranta, kas įvyko, nes nieko neįvyko, o vat kažkas negerai. Pasirodo, kad tiesiog atsinešta generacinė linija. Šitą irgi, tarp kitko, hipnoterapija puikiausiai atranda. Tai hipnoterapija yra labai geras būdas, todėl, kad joje sueina labai daug iš kitų terapijų, pavadinkim taip, atėjusių dalykų. Taip. O Viktorija, o gal galite pasidalinti, jeigu galite, kokį nors, nežinau, sėkmės istoriją, kur žmogus galbūt niekaip negalėjo išsispręsti ir išsisprendė būtent hipnoterapijos pagalba? Iš tikrųjų, tų sėkmės istorijų yra labai labai daug. Bet jums įsimintina kokia nors, aišku, jeigu jūs galite dalintis. Taip, iš tikrųjų daugumą atvejų žmonės leidžia dalintis. Aš paprastai po sesijos paklausiu, ar aš galiu dalintis ir paprastai žmonės visada nori dalintis, nes nori, kad ta istorija, jinai ne veltui, kaip pasakyti, buvo kentėta, tiesiog, kad jinai galbūt padės ir kažkam kitam. Viena iš istorijų galėtų būti apie mergaitę, kuri niekaip negalėjo numesti svorio, o dabar ne mergaitė, dabar jau moteris 40+. Ir jinai niekaip negalėjo numesti svorio, todėl, kad niekaip negalėjo nustoti valgyti saldumynų, o tie saldumynai buvo visur. Tai yra mašinoje, šitam vadinamam bardačioke buvo prikrauta darbo stalo, stalčiuose, visur ten tų saldumynų. Sako, kur aš pasisuku, sako, aš jų visur prisidedu, pati nežinau kodėl, ir ištisai užkandžiau. Tai mes pradėjom žiūrėti, kam jai tas visas reikalinga. Ir pasirodė, kad istorija yra tiesiog labai paprasta. Tėvai jos vaikystėje tėvai išsiskyrė, jai buvo gal 6 ar 7 metai ir mama nelabai leisdavo jai su tėčiu matytis. O tėtis kiekvieną kartą ateidamas slapta atnešdavo jai maišelį saldainių ir sakydavo, tu pasislėp viena kur nors ten į stalčių ir jau kai turėsi, žodžiu, laiko ir niekas nematys, tai tu ir suvalgysi. Ir jinai šitą visą modelį, jinai tiesiog copy-paste perėmė ir pakartojo suaugus. Jinai sako, žinai, aš dabar netgi slepiuosi iš tikrųjų tos saldainius valgydama, net nuo vyrų ir vaikų slepiuosi, nors to visiškai nėra prasmės daryti.
Ir tai jinai tokiu būdu tiesiog jautė ryšį su tėčiu. Vienintelis tas ryšys buvo tie saldainiai. Na ir jeigu tos saldainius nuimi, tada jokio ryšio su tėčiu nebėra. Tiesiog nebuvo, neaugino ir panašiai. Tai mums va šitą ryšį reikėjo tiesiog perprogramuoti, atrasti kitą ryšį. Kaip kitaip tą ryšį galima jausti. Ir galbūt už visai kitus dalykus Nesaldainių prisimėti. išraiška. Nesaldainių išraiška. Čia labai dažnas atvejis, tarp kitko, čia yra labai toksai vadovėlinis, labai dažnas atvejis, kada mes jaučiam ryšį per pyragėlius su močiute, per kažkokį skanų maistą su mama ir tada negalim nustot valgyti. Tai tada tiesiog žmogų tenka savotiškai įtikinti ne patį žmogų, nes žmogus tai supranta, tenka įtikinti pasąmonę, ar ne, kad yra kitų galimybių jausti ryšį, yra kitų galimybių jausti meilę tam žmogui. Ir tada paprastai išsisprendžia šitas klausimas. Na, aš manau, Viktorija, tikrai turėsime labai labai įdomų kursą visi, tai aš kviečiu jūs visus jungtis į šitą kursą. Dar galiu pasakyti keletą žodžių, kad Viktorija yra įvaldžiusi ne vieną metodą, labai įdomų, kurį mes gal ateityje taip pat paprašysime dėstyti, bet šiemet pradedame nuo hipnoterapijos. Dar galiu pasakyti, kad Viktorija apskritai yra poliglotė, daug kalbų žinovė ir dėstytoja. Tai labai džiugu, kad jungiatės į mūsų komandą ir jums, Viktorija, dar sakinys ar keli, jeigu norite pabaigti šitą video. Tai iš tikrųjų labai kviečiu į hipnoterapijos kursą, todėl kad mes net nesuvokiam, kiek mūsų gyvenimą valdo pasąmonė. Tai yra tada, kai aš pradėjau mokytis hipnoterapijos, buvo sakoma, kad mūsų pasąmonė valdo 93-4%, dabar jau sakoma, kad 98%. Tai reiškia, kad 98% mūsų sprendimų absoliučiai viską, kokias spalvos aš dažau plaukus, kokius aš šiandien marškinius užsidėjau, koks pas mane apšvietimas, kokį aš kompiuterį išsirinkau, visus šituos reikalus lemia mūsų pasąmonės sprendimai. Ir jeigu mūsų pasąmonės sprendimuose yra taip vadinamų tarakonų, kažkokių klaidų, bugų, ar ne, tai tas kompiuteris normaliai nedirba. Ir mes priimam daugybę sprendimų, net nesusimastydami, kad mes galėtume priimti naudingesnius, kad mes galėtume pakeisti savo gyvenimą daug geresnę kryptimį, jeigu mes tiesiog truputėlį paleistume kažkokių ribojančių įsitikinimų, kažkokių baimių, kurių mums visiškai absoliučiai nereikia. Tai hipnoterapija, net jeigu jūs neplanuojat savo profesinio kelio būti hipnoterapeutais, jinai tiesiog jūsų asmeninį gyvenimą gali pertvarkyti nuo iki taip, kad galų gale galėtumėt gyventi tokį gyvenimą, kokio iš tikrųjų norit, kokio iš tikrųjų esat verti ir kokiam iš tikrųjų gimėt. Ačiū, Viktorija.